Net ir didžiausi elektronikos prietaisai šioje perdirbimo įmonėje virsta atskiromis detalėmis, drožlėmis ar net dulkėmis. Per metus čia perdirbama apie 8 tūkstančius tonų įvairiausių elektronikos atliekų, nuo šaldytuvų iki dantų šepetėlių. Įmonė viena didžiausių visame regione, bet ne vienintelė, perdirbant elektronikos atliekas. Nuo sausio tokią veiklą galės užsiimti tik europinį standartą atitinkančios ir jį diegusios įmonės. Standarto diegimas jisai užtikrins efektyvesnį elektronikos atliekų tvarkymą. Pati veikla jinai bus skaidresnė, nes privalės būti audituojama veikla pagal nustatyti, ar tai būtų kasmet daroma arba kas 3 metai. Ir plus nauda yra ta, kad patikrinti, kaip buvo sutvarkytos elektronikos atliekos, tap šiek tiek paprasčiau. Nes dabar bent jau mes turime netgi Interpolo darytą tyrimą prieš porą metų, kad Europos Sąjungoje bendrai tik tai 1/3 elektronikos atliekų yra sutvarkoma pagal nustatytus reikalavimus. Bene 20 metų elektronikos atliekų perdirbimų užsiimančios įmonės atstovai nebejoja, kad įmonėje įdiegtos technologijos ir procesai atitiks europinį standartą ir jau ieško, kas galėtų tokį standartą suteikti. Esą griežtesnės tvarkos šioje srityje seniai reikėjo. Tiek perdirbėjai, tiek kontroliuojančios institucijos pagaliau galės vienodai suprasti, kokie procesai turi būti atliekami, kaip juos vertinti, ar jie yra teisingi, iki galo išbaigti ar ne. Tai pati idėja yra labai sveikintina. Galbūt bėda yra ta, kad Lietuvoje kol kas nėra nei vienos akredituotos įmonės galinčios suteikti sertifikatą apie to standarto atitikimą. Problema galbūt jinai yra pakankamai laikina arba trumpalaikė. Iš tikrųjų, kadangi anksčiau nebuvo tokio poreikio, nes standartas buvo patvirtintas 2014 metais, mes tik tai 2016 metais sprendimą priėmėm, kad tokio standarto reikia ir Lietuvai. Tai iš tikrųjų su ūkio ministerija, su standartizacijos departamentu, su sertifikavimo centru kaip tik vyksta diskusija, kas galėjo, kuri įmonė, ar tai būtų privati, ar tai būtų valstybinė, galėtų sertifikuoti elektronikos perdirbėjus arba tvarkytojus. Elektronikos gamintojai ir importuotojai pritarė, kad privalomas standartas geriau reglamentuos elektronikos surinkimą ir apdorojimą, leis tausoti aplinką, bet esą kainuos. Bet kiekvienas griežtinimas kainuoja atliekų tvarkytojam, nes reikia įsidiegti ir auditai ir visi kiti dalykai, kurie kainuoja, kiekvieni tie kaštai be abejo gula ir gamintojų importuotojų, taip pat ir netiesiogiant pačių vartotojų pečių. Tai be abejo yra pliusas, kad tie reikalavimai padės geriau įgyvendinti visus Europos Sąjungos reikalavimus, bet tai be abejo kainuos daugiau. Pagal naują visoje Europos Sąjungoje veiksantį standartą įmonės privalės dirbti jau nuo kitų metų sausio pirmos dienos. Standartui įdiegti gali prireikti pusmečio. Asta Dudurytė, Vaidas Greičiūnas, Vilnius.